Taigi, sveiki dar viename mano video. Esu vėlgi prie laukinio telkinio. Labai noriu šiemet atsidaryti jame, pagauti pirmąjį laukinį karpį. Neskubu į visus komercinius. Taigi dar vienas bandymas. Pagaliau galima sėdėti su maikutė, oras nuostabus, šilta. Planuoju pabūti čia porą dienų, yra pirmadienis. Atvykau jau į pavakarę, apie 4 valandą. Pasirašiau, šiek tiek pakobrinau pradžiai lengvai tirpukais. Vakar irgi vakare buvau atvažiavęs, šiek tiek įmečiu boiliukų. Bet kol kas greitą kibimą nesulaukiau, bet turiu porą naktų prieš akis, planuoju pabūti iki trečiadienio, matysiu pagal situaciją iki 9 valandos. Bet taip, šiek tiek dabar irgi vat, nesiniai persimečiau, pasišėriau ir pašaram naudoju grūdinę kultūrą, šiek tiek jos turiu smulkintos, šiek tiek jau pilnos, tai kviečiai, kukurūzai ir kanapės. Viską kartu dar miksuoju irgi peletę su pjaustytais boiliais, tai fish food produkcija būtų krill skonio peletės, CSL peletės, šiek tiek žuvinių pelečių ir low oil peletės. Ir pjaustyti boiliukai, tai Tutti Frutti, jeigu neklys, krill irgi ir fish meal berods. Bet žuviniai, tai šitų 3 rūšių boiliai irgi pjaustyti visą pašarą. Pašėriau ne per daug, po 3-4 pombas, žvejoju 2 taškuose. Atstumai nėra labai dideli. Ir tai va tiek kol kas. Bet. Ežeras atrodo gražiai. Žuvis bent jau smulkioji tikrai aktyvi, vanduo jau šiltas, bus 2 gan šiltos naktis, tai labai tikiuosi, kad pavyks atsidaryti tą sezoną, kuris šiek tiek stringa, bet ne visadagi sekas. Turėjau jau keletą žvejybų, pradžiai pradėjau tiesiog nuo dienos sesijos, vis iš vakaro pasiruošdamas. Bandžiau dar kitą ežerą laukinį, bet kaip suprantat, be rezultatų. Turėjau taip pat čia prieš kelias savaitės jau vieną ilgesnę sesiją, irgi buvo kaip tik gražūs orai, atšilė. Ir gan šiltos naktis, kas iki šiol vis kiša koją vandens temperatūrai. Tai buvom su draugais, padarėm tokį social atidarymą oficialų. Tai žvejom 3 su 8 meškerėm iš viso sumestom, bet sulaukiam antros dienos ryte kibimų. Tai buvo 2 kibimai, 9 ir 10 valandą maždaug. Ir kolega pagavo savo pirmąjį šio sezono karpį. Buvo tikrai gražus žvynius, 8 kg, gražus karpiukas. O po to dar už valandos nuo pagautos žuvies buvo dar kitoje vietoje kibimas. Vėlgi dar kitam draugui. Bet pakėlus meškerę dar jautės žuvis, bet gan greit atsikabino, tai nežinau, kur buvo problema, kodėl. Tai aš kibimo tuo metu nesulaukiau, bet žvejojau per vidurį, leisdamas draugam iš šonų. Ir tą kartą tai buvo vienintelis veiksmas, nors irgi žvejau 2 paras. Bet tik antros dienos, sakau, ryte buvo sujudimas šiek tiek. O kaip bus šį kartą, pamatysim, dabar jau vakarėje. Tai kaip sakiau, neseniai persimečiau, pasišėriau šiek tiek ir tikiuosi sulaukti vakarinio naktinio kibimo. O po to dabar neskubėsiu persimetinėti, gal jau visiškai sutemus. pagal kai kurių čia gaudančių žvejų teorijas, kibimai ateina, jeigu vakare, tai nuo 8 iki 12 valandos ir ryte nuo 4 iki irgi, nežinau, iki 10, sakykim, ryto 11 gal tas rytinis kibimas. O kaip čia bus iš tikro, tik laikas parodys. Čia man jau malonioj vietoj, čia vat būtent pernai turėjau smagią žvejybą, ją galit rast mano kanale. Ir šiaip prie šio ežero šita vieta tikrai jautiesi gan maloniai, gera atmosfera, medžiai aplink, nes kitoj pusėje žvejojant tai turi būti ant plyno lauko. Tai šita vieta man tikrai patiko po to, kai pernai čia pabandžiau. Ir kaip matom, žuvis čia karts nuo karto tikrai užsuka. Kaip visada žvejoju ten priekrantėj, ant kampo iš įlankos į posūkį. Ten susimetęs 2 meškerės su Tutti Frutti ir Fish Boilio kombinacija su popikais. O ten šiek tiek, ten buvo kibimas irgi tada, kai žvejojom. Ir ten mačiau pernai karpių šuolius, tai manau irgi kažkodėl mėgsta ten lankytis. Ten esu irgi užmetęs ir ten uždėjau krill su viršūnėlė, ne, su netikru kukurūzu. Tai va tokios kombinacijos šiuo metu yra vandenyje. Naudoju 2 LED klipo ir 1 inline sistemą, 6 numeriai kabliai, paprasta plauko sistema, nieko įmantraus. Tai va tiek. Metimas, kaip sakiau, ne per toliausiai. Nėra dideli atstumai, tai labai patogu, galima tiksliai ir pašerti ir užmesti. O toliau mėgausimės geru oru vasarišku ir lauksim kibimo. Kągi, praėjo maždaug parą laiko ir rezultatais kol kas pasigirti negaliu. Zonas vis dar neatidarytas, laukiniai karpiai nepasiduoda, bet kad yra žuvies čia, šitoj visoj įlankoj, šitoj vietoj, kur žvejoju, tai tikrai galima puikiai stebėti, kaip jie vartos, ar plaukė šildas paviršiui. Tikrai mačiau daug karpių šiandien ir būtent jie pasirodė gal 11 valandą prieš pietus. Bandžiau netgi 2 meškerės mest ant zigrigo, nes matys, kaip karpiai kažką renka nuo vandens paviršiaus, bet net ir jokie zigai niekas nedavė jokio rezultato. Tikiuosi, iki vakaro, iki nakties karpiai iš čia nepasitrauks ir galbūt pasislėpus saulė jau pradės maitintis, nusileis į dugną. Neseniai pašėriau, dabar turim jau po 4 vakaro ir neseniai pašėriau, vėl visas paguldžiau į dugną. Nežinau, tikiuosi sulaukti kibimo. Būtų tikrai smagu. Sudėjau šiuo metu būtent pabandymui visas saldžias kombinacijas. Tutti Frutti su įvairiais popikais, slyva, braškė ir nepamenu jau paskutinės, slyva ir braškė ir ir tutti frutti. Taigi vienas pilnai tutti frutti skonis, kitas su slyva ir vienas su braške. Pati pašarą irgi šiek tiek pabandžiau nusaldinti. Nežinau, ar tai duos rezultatų, bet bandau kažkaip prisiviliot žuvį. Ar tai pavyks ar ne, sužinosim tik eigoje. Turim maždaug dar parą laiko. Taigi laiko dar yra. Naktį buvo šiek tiek pavienių pyptelėjimų. Įtariu, kad ežere plaukė žuvis su sistema. Nes buvo, kad ir ant vienos meškerės tokie keli pyptelėjimai. Po keletos minučių jau visai ant kitos. Lygiai toks pat lengvas prikelimas. Lyg, nežinau, būtų perėjus sistema, sakykim, per valą. Po to dar vienas kitas tiesiog mini piptelimas, paryčiais antis užkabino valą vienos meškerės, tai kaip ir miegojau gerai, bet su lengvais pulso padidėjimais. Bet oras lepina, matos lepinas ir karpiai jame. Labai tikiuosi, kad jie sugalvos pavalgyti. O mes palauksim. Labas rytas visiems. Praėjo dar viena naktis. Deja, vėl rami naktis. Po tokio žuvies aktyvumo vakar, visą dieną vakare, kažkaip tikėjaus, kad sulauksiu naktį kibimo. Bet deja ne, vakare jau vakariniam pašėrimui šiek tiek pakeičiau pašarų bazę. Išėmiau viską, kas yra žuvinio, palikau tiesiog grūdinę kultūrą, CSL paletės ir saldžius boilius. Bet ir tai nesugundė žuvies, nesuaktyvino jos. Tas ir pikčiausia galbūt, kai matai, kad tiek žuvies plaukioje, taškos, vartos, o valgyti ir kit nenori. Tai tiesiog gali mėgautis tuo vaizdu, ką irgi ne kas kart gali pamatyti laukiniame ežere. Bet nepasižiūrėt, čia susirinkom vien, norėtųsi ir pagaut. Turėjau vakar tiesiog vieną kibimą jau po šėrimo. Žinau. Tai iškibo gražus karšis, bet jų čia nėra daug, kiek žinau. Ir jeigu yra, yra tikrai va tokių didelių, gražių. Bet vėlgi, ne karšių žvejot čia atvažiavau. Ir prasidėjo paskutinė diena. Nežinau, iki kelių būsiu, ar iki pavakario, ar iki pačio vakaro, bet šiandien jau greičiausiai važiuosiu namo. Pasidariau kolos, papusryčiaut, meškerės permestos, pajaukinta. Ir tikiuosi, kad nors paskutinė diena atneš dar vieną kibimą. Tas sezono atidarimas laukiniame ežere būna buksuoja. Kol kas jis buksuoja ir man. Ką padarysi, tokia ta žvejyba. Mėgaujas pačiu procesu, buvimu gamtoje, geru oru, pagaliau. Naktį buvo 11 laipsnių, tai buvo labai malonu pamiegot. Grinam ore. Ai. Atsiprašau. Tai vat. Nieko dar. Bandysim. Prieš tai, kai žiūrėjau orų prognozijos prieš žvejybą, tikėjausi, kad bus šiek tiek palankesnis vėjas. Turėjo būti palankesnis, bet kaip visada iki žvejybos starto viskas dar apsiverčia, pasikeičia. Nėra prastas vėjas, bet ne visai man palankus. Nors žuvį čia, kaip sakant, atputė, jie atmigravo. Ir tikrai šitoj vat vietoj, kur žvejoju, tikrai jos yra. Na, bet matyt irgi lepinas šitais jau pirmais gal tikrais šiltais orais. Valgyt nenori. Ką padarysi? Bandai apgauti nors vieną kitą. Taigi, kaip sakiau, aš einu pusryčiauti. Užkast, pasistiprint, gal dar ir prigulsiu kokią minutę. Ir laukiam toliau. Kągi, štai ir atėjo šios sesijos pabaiga. Pabuvau dar netgi šiek tiek ilgiau nei planavau. Pradėjo lyt, pasikeitė vėjo kryptis. Tai tikėjausi, kad galbūt tai įneš kiek aktyvumo karpių maitinimuisi. Deja, nors žuvies šitoje teritorijoje tikrai yra, buvo galima matyti. Bet prie pašarų jį leistis nenorėjo. Šiandien dar vat neseniai, būtent pradėjus lyt, turėjau kibimą, bet vėlgi dar vienas karšis. Ir tai visos žuvis, ką pavyko sugauti šį kartą. Liko susirinkti meškeres, susiviniot ir viniotis namo. Tai vat nepavyko įminti. Šiemet dar nepavyko įminti karpių mislės šitam laukiniam telkiny. Tikrai dar grįšiu, bet nežinau, ar sekanti žvejyba nebus kokiam komerciniam. Norės visgi pajaustą kovą, pabandyti. Tai vat, jeigu norit sužinot visas naujienas, pirmieji tai galit padaryti užėję ir palaikinę mano Gigo Carp puslapį Facebook'e arba tokią pat Gigo Carp paskyrą Instagram'e. Tai o daugiau, kas norit sužinot pirmieji apie mano naujus video, būtinai prenumeruokit kanalą, užsidėkit varpelį. Jeigu patiko, paspauskit pirštą į viršą, pasidalinkit, galbūt yra norinčių pamatyti kažką panašaus. Ir ką, sakau, neišvynom, susitiksim kitą kartą, o aš renkuosi iš mutkės ir namo, kol dar labiau neįsilyjo. Ate.